Dakarą visi važiuoja taip, kaip ir visi normalūs žmonės atsisėdę. Nėra klausimo, ar krisi, klausimas, kada krisi. Ir kaip stipriai, ir kaip greitai tu važiuosi, ir kur ta koja įstriks, ar kur palies. Kai man irgi iškart buvo pasakyta, kad tu turi nusipirkti batus. Užsigazuoju tame važiavime, kad aš pamirštu, kad man reikia pavalgyti, kad reikia, žinai, sustoti į tūliką nueiti. Nu kam čia save kankin? Atostogas. Atostogas. Motociklas pats važiuoja ten, kur tu žiūri, iš principo. Jeigu padauginsi. Bet aš abejoju, ar sugebėsit padauginti. Mes turim ne vieną paskandintą motociklą per APL, tiesiog baloj, kur atrodo, kas čia yra. Dar taip nesuskridęs į priekį. Malonu kolektyvas, vėl tęsiam temą, APL-as 2026, Vainius Saulius, Marius. Tai aš galiu šiandien paklausinėti, pakamantinėti jūs šiek tiek daugiau apie praeitą temą, mes kalbėjom bendrai apie APL-ą, o šiandien koncentruosimės daugiau į kūną, į apsaugą, į techniką, tai yra batai, šalmai, šarvai, galiu šitom temom ir po to dadėsim apie kaip važiuoti smėlį, kaip važiuoti pelkę, kaip važiuoti enduro tokie triukai, technika, kaip sakant, geriau ir lengviau važinėti. Galim? Manau, kad taip, ne? Žinoma. Tai jūsų nuomonė, APL-as, tai tas enduro sportas, jisai yra toksai, nesakau pavojingas, bet save saugot reikia. Tai ką reikia labiau saugot, ar kūną, ar motociklą, kaip jūs manat? Motociklą, man atrodo, gali nusipirkti, naujo kūną nenusipirksi, tai manau, čia labai toks paprastas dalykas. Tai bet kuriuo atveju tai kūnas yra 100 kartų svarbiau nei bet kokia technika, turbūt bet kas čia sutiks. Taip, aš pritariu Sauliui ir aš manau, kad, ta prasme, gerai, didžiausia nelaimės atveju, sudaužai tą motociklą, nurašėjai, ne? Bet kita nelaimė, kuri gali būti nutikus didžiausia, ne, tai, tiesiog nebeturėsim to žmogaus. Tai kad taip nebūtų, būkit teisingi vairuotojai, ne? Tai yra apsaugos tam skirti dalykai ir manau, kad vakaro eigoje čia tiesiog išdiskutuosim giliau apie tai. Tai gerai, tai pradėkim nuo tų apsaugų. Tai vadinasi, kadangi tam sporte APL-as tai ne varžybos, tai yra kelionė, atostogos, bet vis tiek būna pavojingų etapų, kaip palyja, kaip pelkės ir taip toliau. Tai pradėkim dabar nuo aprangos ir ekipuotės, ne? Batai. Su tokiais mane leisit važiuoti ar ne? Kėdai. Galiu važiuoti ar ne? Ar tiesiog... Privaloma nėra, mes neturim nusistatę, su kokia gali privalomai, kokia ekipuotė yra, be kurios mes neleistume. Kiekvienas dalyvis atsako pats už save, už savo saugumą, bet, tai, manau, batai tai yra vienas iš tų dalykų, be kurių kiekvienas, kuris planuoja važiuoti, jeigu galvoja, kad jis nori važiuoti su kedukais, tai turėtų tiesiog persigalvoti ir nevažiuoti. Kodėl? Aš galiu iš savo asmeninės patirties pasakyti, iš savo pirmo APL važiuoto, kai man irgi iškart buvo pasakyta, kad tu turi nusipirkti batus, gali neturėti striukės. Jokių kėdų. Negali striukės neturėti, motociklinės gali ten neturėti kelnių, bet batai tai yra privalomai. Ir aš esu laimingas ir dėkingas tam žmogui, kadangi tai tiesiog išgelbėjo man koją. Nes paprastas dalykas, tikrai bus provežų, per kurias važiuosit ir elementariai gali koja įstrikti tarp motociklo ir provežos. Ir ten po to, kas bus su kedukais, gali tik patys pagalvoti. Tinki vainiau. Taip, ir, ta prasme, tai yra, čia, žinai, kaip yra, nėra klausimo, ar krisi, klausimas, kada krisi. Ir kaip stipriai, ir kaip greitai tu važiuosi, ir kur ta koja įstriks, ar kur palies. Tai čia vienareikšmiškai aš tikrai Sauliaus pusėje normalūs, tie, kas važiuoja į tradicinį ypač, tai iš viso ten, manau, kad motokrosiniai batai geriausias variantas ir saugiausias variantas, nesvarbu, ar tu važiuoji su harduku, ar su softu, ar su 700 kažkokiu dideliu daiktu, tuo labiau, nes, kai jisai užkrenta ant kojos, tai tas kedukas, jisai susispaudžia, tai į tradicinį siūlyčiau tikrai nepagailėti, jeigu neturi batų, nepagailėti ir investuoti, galų gale yra dėvėti motokrosiniai batai, tai yra ženkliai geriau, negu važiuoti su kedais. Jeigu kalbam apie pažintinį gravelio žvyrą, tai šitoj vietoj
galbūt tie adventure tipo batai vis tiek jie aukštesni būna. Bet moto batai. Bet moto batai. Tai Ne kėdai, galų apie tai gale kalbame, lietus ne? lis. Nu tai su tais batais ženkliai geriau vis tiek važiuoti. Aš lygiai taip pat paantrinsiu, lygiai taip pat kaip Sauliui, nu gal kitokia situacija buvo, bet enduro batai, krosiniai, dar kažkas, bet nu pritaikyti tam. Enduro, tai nežinau, kiek kartų koja išsaugojo. Buvo tokių etapų, kur važiuoji žolė, nesimato nieko. Ir ne tai, kad šaka tai ten dzin, žinai, ten, nu dar, bet būna į kelmą, tu duodi, žinai, tu jo nematai, arba į akmenį, bach, smūgiai tokie pareina, dum, koja, žinai, nulį galvoji, yra, nėra, žinai, padėkoji, ačiū, valio, žinai. Atsipirko iš karto. Tai lygiai ta pati investicija, kaip klausia, žinai, kaip čia į mocą, ką čia įdėti į mocą, ką čia dar investuoti, sakau, kolektyvas. Pirma, apsaugos, šalmai, netaupot, motociklas gali palaukti, pataupyti. Apsaugos, kūną nenupirksi, žinai, tai va šitoje vietoje. Tai gerai, važiuojam į viršų, dabar tvarkoj, tai su kėdais pakalbėjom, keliai. Ką rekomenduotumėt, reikia, nereikia, vis tiek tų kritimų, kaip tu teisingai sakai, jų yra ir jie yra, nu, ne tai, kad, kaip gerai pastebėjai, ne kada, tai yra ar krisi, o kada krisi ir kiek kartų krisi. O krenti dažniausiai, vat, kiekvienas turbūt supranta, ant kurių vietų krenta. Tai yra, tu pajauti, kad smūgis yra, aišku, rankos automatiškai kažkur pačios atsiremia, bet smūgis yra čia, dubuo, krūtinė, pečiai, alkūnės, tu visada gauni, galva be abejo, daisim iki šalmo. Tai keliai, ar verta investuoti, esu matęs tokias reklamas, kur ten, nežinau, po kelių šimtus eurų kainuoja, tikrai brangus, ten arti 1000 ten užsidedi kaip dirbtinį sąnarį, ar verta su tokiais, ar paprastesniais, kas tai yra? Ar nereikia? Jeigu gali sau leisti, tai žinoma, aš manau, kad kuo daugiau apsaugosi, tuo mažesnis šansas, kad bus, bet ar tai yra čia 100% privaloma? Na, aš nesakyčiau, kad tu, jeigu taip, kad jeigu negali sau leisti nusipirkti kelio apsaugų ten už 1000 eurų, tai negali važiuoti. Manau, kad taip nėra, bet bent kažkokios kelio apsaugos tiek. Taip, aš manau, aš sutinku su Sauliumi iš tiesų, net ten, nu mes jeigu kalbam apie tas 1000 eurų vertės kelio apsaugas, nu, tai jos tau neduoda, nežinau, kaip tam sąnariui išsiversti į kitą pusę. Realiai duoda, bet ir taip, nu, ta prasme, imobilizuoja, ta prasme, duoda tik tai vieną lenkimą kryptį, ar ne? Tai taip, jos apsaugo turbūt geriau negu tos pigesnės, bet didžioji, ten 95% atvejų, kada tu krenti nuo motociklo, tu krenti ant kelio jau. Tai tas yra surinktas, tai tau tiesiog šitoje vietoje ta apsauga, nu, apsaugo nuo to aštraus akmens, kuris papuola po keliu dažniausiai, ar ne, ar ten kažkokios šakos. Ir šitoje vietoje tos pigios apsaugos, jeigu jas nešioji, nu jos, ta prasme, turbūt atneša didžiausią tą naudą, ne, už pinigus. Po to, kaip ir su visais dalykais, kuo tu daugiau investuoji, kuo ten, žinai, pradedi gauti, efektyvumo koeficientas mažėja, ar ne? Tai va, tai šitoje vietoje ten tos kelio apsaugos už ten 120 eurų yra net turbūt nesvarstytinas klausimas. Nes kelio, ta prasme, tie, kas abejojat, ten investuoti ar ne, nesiūlau 1000, bet labai gerai padeda atsidaryti YouTube'ą ir pažiūrėti šitą kelio girnelės atvirą operaciją. Iš karto sekantis veiksmas važiuoti į parduotuvę, nusiperkat kelio apsaugą. Iš karto padeda labai. Gerai, važiuojam į viršų, važiuojam toliau. Klubai, čia būna kelnėse arba ne kelnėse, čia irgi kažką rekomenduojama yra. Šarvai, važiuojam į viršų. Šarvai, reikia, nereikia, krūtinė, alkūnės, pečiai. Tiem, kas važiuoja pagrindinį, tai aš manyčiau, kad tai yra vienas iš tų dalykų, kuris yra privalomas. Bet tai kam aš važiuoju, tai ir važiuoju. Nes dažniausiai, jeigu ypač, tai gerai, dar jeigu būna šaltesnis metas ar ten lyja, tai važiuoja žmonės su striukiam, kuriuose dažniausiai būna, bent kažkokios apsaugos minimalios, bet jeigu būna karštas apailas ir važiuoja vien tik su džersiais ir jeigu papučia neturi nieko, tai, nu... Nugara privaloma. Tai ten tu esi... Taip, iš kitos pusės dar, jeigu tu važiuoji ne pirmas komandai, važiuoji, tai nežinau, antras, trečias galbūt, ar ketvirtas, yra komandos draugai, kurie mėgsta pašerti, taip, ne? Tai aš galbūt prisiskiriu šitą grupę, kur taip tą posakį linksmiau paimi. Tai būna, kad atlėkia akmenys, ne? Ir kai jie atlėkia, nu, tai tada skauda. Tai jeigu jie pataiko į krūtinę, tai šitoje vietoje ta krūtinės apsauga labai puikiai suveikia.
O jeigu jau nusiverti nelaimės atveju, tai, tai dažniausiai nukrinta ant alkūnės kažkokios. Tai kad tą odą pasilikti ant rankos, o ne ant žemės, ta apsauga vis tiek padeda. Ir taip pat nugaros apsauga irgi privaloma. Ja. Privaloma, man atrodo. Man krūtinė, kai būdavo, tai nežinau, kiek kartų tiesiog šaka, kurios tu nepastebi, smaili, nespėjai susigaudyti, tu gauni dūrį. Ir tu supranti, kad, ta prasme, šitoj vietoj, jeigu nebūtų, tai skylutė atsirastų, žinai, nes, tikrai geras smūgis. Žinai, kažkas tai ten, aišku, čia kaip pasiseks, jo, ten, su šaka būna, bet tikrai irgi, o nugarą tai čia net negalvočiau. Tai, bet nedarysit per aplą tokio, kad prie būsi kokia hebra susikrauna registracijoje, ten turi, yra barška, ne barška, ne? Ne, aš manau, kad... Iki šiol nebuvo ir manau, kaip čia, kaip ypač dabar, kuo toliau to žmonės sąmoningesni ir tikrai stengiasi saugotis, tai šitą vietą tikrai paliekam pačių dalyvių atsakomybei. Manau, kad pirštinės. Ką patarsit? Pirštinės. Kokias dėtis? Čia klausimas yra, turiu nuo čioperio pirštinės odinės, turiu geros, nepralyja odinės, čiotkos su krumpliais, turiu lengvas motokrosinės, turiu guminės, kokių ir iš viso reikia pirštinių? Bet čia tema tokia, kur, nežinau. Čia kiekvieno pasirinkimas turbūt labiau, nes yra kas važiuoja ir su motokrosinėm, yra kas važiuoja su odinėm. Čia nėra taip, kad jau griežtai galima sakyti, nes šitoj vietoj, jeigu ir griūnam, tai griūnam ne ant asfalto, ten tos apsaugos, būtent, kad tų krumplių ir taip toliau ten netiek daug reikia, o čia labiau apsaugoti jo irgi ten, aš dar visokių ir panašiai. Iš savo pusės irgi pridurčiau, iš praktikos nežinau, bet iš praktikos tai patarčiau motokrosas, bet vežtis atsarginės. Atsarginės dėl to, kad tu tiesiog išsipurvini keisdamas ratą, traukdamas motociklą, visas mėšlę, jeigu šlapia, ir tau tiesiog slysta rankos, slysta sunku, jo, tai tas pirštinės tu ten nevargsti, arba telefoną pamaigit, nes tu visas purve. Jas į maišelį, išsitrauki švarės, važiuoji, jos vietos neužima, labai fain. Tai čia šito vietą aš, manau, prie šalmo grįšim apie akinius, ne pašnekėti. Kylam jo virš. Bet su pirštinėm jo, aš irgi vežuosi 2 komplektus. Maža ką, vienas sulyjas, sušlapo, oras pasitaisė, šviečia saulė, žinai, kam važiuoti su tom šlapiam? Šalta. Geras laifhakas. Turėk 2. Vietos neužima. Taip. O koinės, tarp kitko, reikia vežiotis atsarginės ar ne? Ar jau kaip sušlapai pradžioje ir važiuoja, brinksta tau ten viskas tose batose, žinai. Aš vežuosi. Ta prasme, ką reiškia vežuosi? Vakare gali pasikeisti naują komplektą, ne? Bet iki vakaro ten jau viskas ten... Jo, bet, pavyzdžiui, grįžtant prie koinio, ne, tai vieni važiuosi su tom trumpom. Aš nusipirkau tas motokrosinės, kur yra ilgos, nes po pirmo pailo man apsaugos tiek nutrynė kojas ir tuo metu Yamaha jau nebeturėjo tų ilgų koinių, kai atvažiavau. Tai buvo, toks, žinai, užsidedi tą bufą, taip vadinamą, kad ta koja netaip trintų. Tai tos ilgos koinės iš tiesų padėjo šitoje vietoje. Tai irgi toks, turėkite omeny, jeigu dedatės kelio apsaugas, kad jos kartais pradeda trinti. Lifehackas, nežinau kaip lifehacką pavadinti lietuviškai, bet, lifehackas visi supranta, kas tas yra. Turėkit koinės, nepakenks. Sauliau, klausimas, kuprinė. Daugelis APL dalyvių vežasi kuprinę, ten vežasi, be abejo, vežasi vandenį, kuris yra būtinas, vanduo, ką ten dar įsidėt, ten, koinės, pirštinės, dokumentai, įrankiai, galima dėti, negalima. Svarbiausia, į kuprinę galima dėtis viską, kas yra minkšta, jokių kietų daiktų, nes tikrai žmonės kartais pasigalvoja, vežasi ten, ar ten, kad ir stiklinius butelius susigalvoja įsidėti, kas, nes griuvimo atveju, griuojant ant nugaros, viskas, kas yra jūsų kupriniai, tai, atsilieps. Čia gaunasi toksai, kad tau bus jisai su vandeniu nebe airbagas, nes tu nukrenti, o įsidėk atsuktuvą, tai tas atsuktuvas čia dar tau išlysa, ne? Tai dėl to reikia nugaros apsaugos. Tai nugaros apsauga taip, bet ir kuprinė, bet kuriuo atveju, kai tik viską, kas minkšta ir kas negali sukelti jokio pavojaus. Tai kišenėse, čia, nesvarbu, kur tu turi, kuprinė, jokių aštrių daiktų, ant kurių tu nugriuvęs galėtum susižeisti save, ne? Supratau, šalmas. Sakykime, nieko nesuprantu apie endurą, ateinu į parduotuvę,
noriu važiuoti Aplą. Noriu važiuoti Aplą. Ir man pardavėjas pradeda pasakot, bet aš taip apie šalmus nieko nesuprantu ir aš ten matau, vienas šalmas yra kažkoks uždaras, čiūrt užsidaro stikliukas, kaip fainai, lygtais fain, gerai. Kitas šalmas yra kažkoks su snapeliu, krosinis jie vadinasi, tai ką man pasirinkti? Pardavėjai pasakoja vieną, jūsų APL organizatorių klausiu, su kuo važiuoti Aplą? Ar su to, kuris užsidaro stiklas, kuo jis yra gerai, ar su to, kuris su akiniais neužsidaro? Pažintiniam aš rinkčiausi turbūt tą užsidarantį, ten pakankamai vis tiek yra ilgas tiesus kelias ir šitoje vietoje tas komfortas yra didesnis. Plius to kažkokio labai didelio purvo nieks nepakelia ant to stikliuko, Tai šitoje vietoje turbūt aš asmeniškai rinkčiausi užsidarantį šalmą, o tradiciniam rinkčiausi krosinį. Kodėl? Ir kokie galbūt krosinio minusai lyginant su tuo užsidaromu, tai yra tai, kad kai lyja, ne jeigu lyja, o kai lyja per APL, tai labai skauda. Taip, ir jeigu ten važiuoji 90 ir per tą šalmą ten tie lašai daužo tau į veidą, tikrai skauda. Kitas dalykas, ką krosinis duoda, tai ten, kur yra sunkus etapai, tai tu gali lengviau kvėpuoti tiesiog. Reiškia, turi daugiau deguonies, turi laisvesnį oro pagavimą, ar ne? Ir šitoj vietoj jisai fainesnis tam. Rasojimas turbūt. Rasojimas išsprendžia, ne? Ir taip pat ir svoris, tai dažniausiai jie. Jo, šiek tiek ir lengvesni. Aišku, bet kai užsidedi GoPro, užsidedi ten kažkokią kalbėjimo įrangą, žinai, tai čia toks... Taip pat ir ant kito šalmo, tą patį žmonės dedasi, jis automatiškai irgi sunkėja. O tas, jeigu taip nesat pratę važiuoti savaitę laiko, tai tas šalmas pirmos, antros dienos gale, jeigu jis yra sunkus, tai irgi jaučiasi. Jo, šitoje vietoje. O kalbant apie krosinius ir kalbant apie akinius prie krosinio, nes tau prie šalmo reikės akinių, ir ką norėjau pasakyti, tai aš, pavyzdžiui, dar vežuosi ir 2 stikliukus. Tai yra tie faini stikliukai, kurie yra ten tamsinti ir jie labai gražiai atrodo nuotraukose ir, iš tiesų patogu važiuoti, kai yra iš visų. Arba tie veidrodiniai, jie labai ir patogus. Jo. Tai yra labai gražu, labai fainai ir iš tiesų fainai važiuoti, kai saulė šviečia, nes ir ta saulė prigesina, ar ne? Bet kai pasidaro tamsu ir vakaras, nes kažkur įstrigai, tai tada labai praverčia tas tiesiog permatomas stikliukas, kad galėtum lengviau matyti kelią, kur važiuoji, nes kaip taisyklė tie hardukai neturi labai gerų šviestuvų, priekį. Dar patarčiau dalyviams, jeigu renkiesi akinius, šiek tiek investuokit ten keliasdešimt eurų daugiau, kad būtų nerasojantis. Nes tas rasojimas užmuša visą malonumą, kai tu prakaituoji, o nusiperki nerasojančius, viskas, važiuoji kaip žmogus. Belia koks prakaitas, o akiniai švarūs gražūs. Labai šitas geras dalykas, aš pats naudoju tie dvigubo stiklo lytas turi. Dvigubo stiklo, jie tipo vadinasi neperšaunami, nuo tų didelių ceglų, kurios atlėkia į veidą, nes irgi tai būna, tai žiauriai pasiteisinęs pirkinys. Šiaip svarsčiau ar investuoti tiek pinigų, nes jie gerokai brangesni už tos. 130 ir to. Jo. Ar tikrai verta, atsipirko jau. Ne vieniem metam vis tiek. Taip. Tai Sauliau, žiūrėk, dabar važiuoju su krosiniu šalmu, šitas daiktas, kuris reikalingas, nuo saulės, nuo šakų, kai pasilenki tas snapelis vadinamas, ne? Taip, tam vienas iš tų funkcijų yra, šakas nuimk viską. Bet Vainius, kaip paminėjo, lyja ir aš iš tikrųjų prisimenu, lyja, žiauriai skauda, tu važiuoji ten ant 60 grubiai, tos visos tie lašai, kurių tu šiaip nejauti niekur mašiną važiuodamas, taip skauda. Tai kaklaskarė padeda šitai vietai ar ne? Ar iš vis ją vežtis, gal jinai dar kažkokių funkcijų atlieka, nežinau, ten paskutinis važiuoja. Turbūt net neklausimas, privalomas dalykas. Kam? Aš neįsivaizduoju, kaip be jos važiuoti. Okay, supratau. Tai vėjas, lietus. Nuo dulkių nepadeda? Dulkis, taip. Tai šitoje vietoje, papildysiu Saulių, tai vienas dalykas, kartais išvažiuoji būna šalta, tai tu nusileidai tiesiog ant kaklo, kad būtų. Kitą kartą lyja lietus, tai tu gali su ta kaklaskarė vėlgi pasikiši biški po kinukais, ją aukščiau prisispaudi, tai tau tą veidą biški pasaugo. Ir kitas dalykas nuo dulkių. Jo, kaip ir Saulius minėjo, manau, kad turi kažkiek įtakos.
Bet tai neturi būti stora, tai turi Ne, būti tokia plonas vis tiek daiktas, vasarinė. jo, Jo. plonas daiktas, kad kvėpavimą Nežemė, paglaskara. Supratau. Nereikia to iš kariuomenės, kur duoda tokį neopreninį. Apie kuprinę, kad ten turim turėti įdėtas kojines, įdėtas atsarginius vaistinėlę be abejo turbūt turėtų irgi būti pas kažką, tai bent jau vieną iš komandos. Tai dabar, sakykime, aš startuoju, važiuoju, apkipuoti, apkalbėjome. Vanduo. Ką reikia daryti? Vanduo ar izotonikas, ką gerti? Karšta, sunku, važiuoju, iš ryto startuoju, vakare finišuoju, dažniausiai per pietus batareikos pasibaigia. Ką daryti? Vanduo, maistas. Tai bet kokiu atveju vandens reikia turėti, ar ne? Tai kiek jau ten to vandens vešės toj kupriniai, tiek tos talpos, ne, būna ten ir litro, jeigu ten imsim iš tų, kas eina į tos pasivaikščiojimus, ne, yra karinėse po 3 litrus ar 5 litrus. Aš asmeniškai naudoju 3 litrų tą vandens baklaškę, taip vadinkim. Ir tikrai reikia gerti ne tada, kada jau tik, kad jau nori gerti, o pastoviai, nežinau, kas valandą, kas 5 minutės, bent truputį gurkšnelį padaryti bevažiuojant. Vienas dalykas, aš iš savo patirties galiu pasakyti, man tai padeda išlaikyti fokusą, nes dehidratacija, net tu prarandi daug skysčių, vis tiek karšta, prakaituoji, nors to nejauti, nes viską nutraukia karštas oras. Tai šitoj vietoj tikrai reikia vartoti tą vandenį ir vartoti daug. O Sauliau, vandenį ar tokius gėrimus, energetikas, kaip ne tai, kad energetikas, ta prasme, Coca-Cola, Fanta, vanduo. Pagrindas vis tiek turi būti vanduo, nes kūnas vis tiek sudarytas iš vandens, mums reikia vandens, mes geriam vandenį. O jeigu norit, po to jau turbūt čia visus tos kitus dalykus reiktų skaičiuoti ne prie maisto, ne prie vandens. Tai čia dėl maisto būna, kad tu važiuoji iš ryto toks visas, oi, fainai viskas, ir ateina pietus, ateina ten 2 valanda, 3, tau dar iki 8 vakaro dar važiuoti, ir tu jauti, kad jau ir koncentracijos nebėra, ir nuovargis pareina. Kaip su tuo kovot? Maistas? Maistas. Tai šiaip dažniausiai mes vis tiek kelionės metu yra kur sustot papietaut, tai čia vienas dalykas, bet ir tarp pietų ir vakarienės, jeigu dar ypač būna kažkur komandos stringa ir užtrunka ilgai, ten kažkur reikia nešti kokį nors mocą, tai vis tiek ta energija pasibaigia ir vis tiek patartina turėti su savim kažką, ką galėtų būti greitos energijos, kad ir sneakersas. Patark, jo. Sneakersas visą laiką, kažkas iš šokolado, jeigu labai greitai nori, tai Coca-Cola visada yra degalinėse, buteliukas Coca-Colos cukrus, greita energija, tai atsigauni. Bet tikrai esam važiavę, kur ir stojo vidury kelio, nes reikėjo tiesiog pavalgyti, tai traukiam gaidelį ir valgiam gaidelį. Ok, supratau, nes aš irgi tą dalyką žinau, kad kola, nereklamuoju kolos, bet tai yra kola, jeigu tau trūksta ir greitai, cukrus, gazuota, greitai, gausi greitai, bet trumpam. Po kažkiek tai laiko labai trumpam jinai išgaros. Jeigu nori ilgesnės energijos, duona, lašinukai labai sveika, gera, ilgesnė. Bet reikėtų tuos daryti tokius, sustojimus, ne? Užkast. Aš tikrai sakau, kad taip. Vienas dalykas, kartais būna, vėlgi kalbu iš savo patirties, jeigu aš išvažiuoju kažkokį ilgą tą važiavimą, aš kartais taip užsigazuoju tame važiavime, kad aš pamirštu, kad man reikia pavalgyti, kad reikia, sustoti tūliką nueiti ar dar kažką nuveikti. Ir tu tiesiog važiuoji ir ten jau 6 valandos važiavimo praeina ir tada supranti, kad tu nei valgęs, nei, galbūt ir į tualetą nenuėjai, Ir jau kai pasibaigia visiškai energija, tada supranti, kad kažką šiandien padariau ne taip. Klaidos prasideda. Prasideda klaidos. Tai tu prarandi koncentraciją, prarandi dėmesį, dėl ko aš ir bandau tos skysčius vartoti pastoviai, kad tu tiesiog būtum ryšyje su pasauliu, kaip sakyti. Supratau. Bet dabar žiūrėkit, įsiaiškinom, vanduo, maistas, kažko reikėtų, Kijevo kotleto nebūtina vežtis, bet nors kažką užkast, viskas tvarkoj. Bet dabar žiūrėkit, tai aš pradėjau važiuoti
1 valanda ir aš jau rankų nebejaučiu. Viskas, važiuoju į tą vairą įsitvėręs ir aš jau nebejaučiu, aš dar neišalkau ir dar vandens netrūksta, bet jau man viskas kūnas atsisakinėja, aš jau ten, jau čia spaudžiu, čia mėšlungis, ten akis stačios, taip toliau. Tai kur čia klaidos yra? Aš blogai valgiau, blogai ruošiausi, ar treniruotės nenuėjau prieš tai, ką dariau ne taip? Šitoje vietoje aš nemanau, kad tu kažką netaip darai, tu tiesiog labai įsikabinai į vairą. Jeigu mes kalbame konkrečiai apie dilbius ar ne šitas vietas. Tai vienas dalykas, reikėtų pabandyti paleisti tą vairą kažkiek laisviau. Kitas, bet čia nutinka visiems, čia nereikia jaustis kažkokiam labai silpnam, ne? Čia vos tik išvažiavus, jeigu tu nepadarai mankštos, raumenys neapšyla, tu šaltiem raumenėm duodi didelį krūvį, įsikabini dar į vairą, nes ryte kokią nors iš karto papuolį į sunkesnę situaciją. Ir tada tas vairas įkabintas, greitai atkerta šitus raumenis, nes jie dažniausiai neturi tokio labai didelio fizinio krūvio. Ir tada rankytės būna popa. Kitas dalykas tai turbūt motociklo paruošimas ir visa geometrija. Tai irgi labai svarbu. Motociklo geometrija, kas tai yra? Tai amortizatoriai, spiruoklės, kas tai yra ta geometrija? Kam jinai reikalinga? Tai šitą vietą viskas, ne? Tai yra kiek tavo pakaba gali susispausti, kiek jinai natūraliai susispaudžia, ne? Vat, jeigu tu nusipirki motociklą iš salono, kaip pavyzdys, tai jisai būna atreguliuotas pagal vadovėlį visose turbūt prekybos vietose, kur parduoda krosinius, ten jie taiko 80 kg. Tai jeigu tu 80 sveri jau taip, be aprangos, nuogas pavadinkim. O dar snikersas kuprinėje? Dar snikersas, dar 3 litrai vandens, dar šalmas, dar batai, kurie ten dar geria 2 kilai. Ir tu užsidedi dar papildomai kokius 10-15 kg turbūt, ne? Surinktum. Ir realiai gaunasi, ir aš teisingai supratau, tai gaunasi, aš išvažiuoju su didelė šypsena, nusipirkau naują motociklą iš salono. Sakykime, dabar mano svoris, palauk, kiek čia, minus 20, tai jau 100, bet dar trūksta iki KTM 85, dar iki 10 atsikratyti. Tai gaunasi taip, kad šitą išvažiuoju visas laimingas, ne, bet dar užsidedu kuprinę, viską ir žiūriu, kad motociklas nevažiuoja, aš kankinuosi. Tai yra, važiuoja, bet ne taip. Tai vadinasi, tai yra bloga geometrija. Tai reikėtų pasidomėti tuo dalyku, kaip tu sakai, ne, kas tas yra riding sagas, kas tai yra spiruoklės, kokiam vartotojui, tai yra, ne vartotojui, vairuotojui, atsiprašau, tai yra sureguliuota ir tada motociklas dirbs už tave, o ne tu. Tai yra tavo dilbiai nevargs, tu nevargsi, tu nesportuosi. Pradžioj, kol trūksta praktikos, biškai sportuosi, bet visi praeina. Bet jeigu motociklas bus pagal tave, tai aš, jeigu teisingai supratau, tavo geometriją padarytą, važiuosi atsipalaidavęs. Teisingai aš suprantu, ar ne? Taip. Aišku, kaip ir kalbėjome iš pat pradžio, jeigu neturi patirties, tai čia tiesiog. Jeigu neturi patirties, aš atsimenu savo, kad ten gali kokį nori motociklą turėti, bet jeigu tai yra tavo pirmas APL-as ir tavo pirmi metai, tai tu tiesiog įsigabinęs į vairą važiuoji ir nepaleidi ir po to tik tai nulipi ir supranti, kad kumščiai vis tiek tokia, pirštai neatsileidžia. Kaip yra stebuklingas šitas vitaminas, ar kaip jis vadinasi, magnis. Magnis. Kiekvieną dieną magnis. Ryte atsikėlė magnis, vakare eini miegoti magnis. Tai kalbant apie magnį, tai irgi iš patirties, irgi APL patirties, kai išvežėm vieną iš komandos į ligoninę, nes tiesiog vyresnio amžiaus žmogus. Tai tiesiog atrodo, kad, širdis, silpna širdis pasidarė, ten, tarp pušų įstrigęs, motociklas nevažiuoja, sunku. Situacija, ne, išvažiavo į ligoninę, ten padarė tyrimą, viskas kaip ir tvarkoja, pasirodo, nėra, kalio ir magnio. Išprakaitavo. Labai paprastas dalykas. Tai šitoj vietoj, grįžtant prie tų izotonikų, ar gerti, ar negerti, magnio, visokie tokie dalykai, tai tikrai magnį patarčiau išgerti. Blogiau nebus, galų gale. O blogiausias šalutinis poveikis, kai į tualetą varysi. Jeigu padauginsi. Bet aš abejoju, ar sugebėsit padauginti. Nes per Apple aš atsimenu, kaip dar būna tas lietuviškas karštis toksai pagerintas, ten taip staigiai garuoja viskas, kad tu ten, tik spėk gerti vandenį, tai yra pastoviai gerti, nes tu pamiršti, o kada jau atsimeni, kad nori gerti, jau per vėlų viskas. Žala padaryta, tai
Tai tai tada, o pas ką kreiptis, kaip čia daryti su tom geometrijom, nu aš nusipirku motociklą, aš nieko nesuprantu apie tai. Čia pardavėjas, ar pas draugus, ar kaip čia, kur čia galima kreiptis pas motociklų pardavėjus? Pagal fantaziją, ne, nu, tai jeigu pirkai saloną, tai gali kreiptis į pardavėją, kad tau padėtų sureguliuoti, nes jeigu ten tas motociklas, kurį nusipirkai ir ten spiruoklė pritaikyti 80 kg, tu sveri, nu, būna 140 kg, ar ne, jau be ekipiruotės. Tai tau faktas, kad reikės ir spiruoklę pasikeisti šitoje vietoje. Tai čia tik tais, nu, pardavėjas gali tau padėti tą spiruoklę pakeisti, o kitas dalykas, pilnas internetas, pilnas YouTube'as, kaip tai pasidaryti. Iš principo tau reikia tiesiog atsimatuoti motociklą, kai jis yra pakabintas ant kėdutės, ar ne, kokia yra jo eiga, tada pasistatai ant galinės pakabos, nuo galinės ašies rato iki grubiai duslintuvo viršaus arba posūkio, kai kaba ir kai tu atsisėdi pamatuoti ir pažiūrėti skirtumas. Tai turėtų sudaryti 2/3, o kiekvienas user manualas konkrečiam modeliui rašo kiek. Kad nes instruktorių tai sėdi ten daug, galvoja, kad tas motociklas, kaip jis turi veikti, kaip geometriją padaryti, o čia atvažiuoja, žinai, nusiperka, nieko nereguliuoja ir sako, nevažiuoja emocijos, neveikia, žinai, nu tai come on, nu tai reikėtų toksai truputėlį irgi. Įdėti pastangų irgi. Gerai. Žiūrėkit, puikiai aš irgi nuo to pradėjau, viską suprantu. Žiūrėkit, vieną tokį momentą praleidau, rūbus praėjom, maikės praėjom, ne maikės, termo apranga apačioj. Reikalinga ar ne? Ar važiuoju, ką užsidėjau ir važiuoju? Aš deduosi, man vėlgi yra ten, kur jos vėsina tos termo aprangos, tai karštą dieną tikrai padeda. Nutraukia ir tu netai pavargsi tiesiog. O šaltom dienom, tai aišku, bet nereikia turbūt. Šaltų dienų nebus tiek šaltos. Užsisegi striukę ir išsisprendi, žinai, nuo lietaus. Nes medvilninę maikę nerekomenduotumėte jau čia važiuoti, ne? Termekas, kad garintų. Taip, kad garintų. Viskas, kas garina. Kad nevirtum savo sultise tiesiog. O tai žiūrėkit, o tai tada, jeigu dar biškai čia susimėčiau šiek tiek ne tas klausimas, bet, sakykim, lietus. Tai aš važiuoju, ne lietus, tai vežtis tą, kaip jį pavadinti čia, kaip čia lietuviškai, lietaus aprangas, ačiū, lietaus aprangas, nes žinau, kaip vadinasi ir žino visi, kaip vadinasi, bet reikėjo sugalvoti, kad kompiuteris vaizduoklis ir panašiai. Tie, kas važiuos pažintinį, tai tikrai taip, nes ten važiuosit žvyrų, tai tas pats, kas jūs važiuojat čia taip pasivažinėti, ar žvyrų, tai o kas važiuoja pagrindinį, dažniausiai žmonės vis tiek vežasi ir turi kažką, kas apsaugoti nuo lietaus. Nes vis tiek, jeigu visą dieną kiaurai išlapsi ir mirksi, tai tavo kaifo bus nedaug. Taip, ir galų gale, blogiausiu atveju tu užsidedi tą lietaus aprangą, jeigu tau tiesiog vėsų pasidaro. Aš neveždavau. Neveždavau? Ne, aš buvau taip atkalęs, kad termo, šarvai, termo, maikutė. Ir kadangi lietus, aišku, būna pagerintas, būna toksai, kad, viskas, žinai. Bet aš taip supratau, kad kadangi yra termo, labai greitai išdžiūna važiuojant. Ten pusvalandis nėra, kad tu džiūtum, labai greitai. Dar kada tu važiuoji su motociklu, ten 10-15 minučių, tu jau beveik sausas, o dar biškai jau sausas. Ir tu taupai tą visą tą vežimą. Jeigu lietus visą dieną? Stoju po stotelę arba kažkokioj tai mieloj kaviniai, kokiam miestelėje, laukia kavos. Pasirinkimas. Čia kas važiuoja pagrindinė, tai taip, bet kas važiuos pažintinį, tai sakyčiau, kad... Aš neturėčiau fetišo važiuoti be lietos aprangos. Aš irgi turbūt ne. Aš tiesiog ant savo harduko turėjau nusipirkęs iš Kinijos tokias mažytas tašytas, ten prie radiatorius užtempėjus prisikabinės, tai ten tiesiog sugrūdi, tengi jos labai plonas. Kiek ten tos vietos užima? Kiek ten tos vietos užima ir tu važiuoji, ir blogiausia atveju, vienas dalykas, jeigu šalta, tai turi apsirengti, jeigu lietus lyja, tu turi vėlgi ką apsirengti ir, bent jau sąlyginai sausas išliks. Kažkurio momentu tikrai prašlampi, nes pradedi iš vidaus prakaituoti, bet... Tiesiog ilgiau pabūsi. Maloniau pavažiuosi. O žiūrėkit, dabar apie tą važiavimą ir man taip, yra komanda, grįžtų prie to Apple, yra komandos nariai, 3-4 važiuoja komandai, po vieną jūs neleisite. Kaip elgtis šitoj situacijoje, kada yra, kokia yra didžiausia klaida, tas, kuris mato, kad komanda važiuoja už jį greičiau, o jisai taip, ką daryti, ar važiuoti kaip komanda greičiau, rizikuoti,
pradėti mokytis, ar sustoti ir sakyti, jūs ten sėkmės sporte, o aš jau kaip nors lėčiau, bet savo tempu. Ar jis klaidingai daro, ar kaip šitą situaciją elgtis, kažin? Komanda yra komanda, tam ir yra komanda, kad jie turi važiuoti kaip komanda, o ne palikinėti savo narius kažkur tais. O ir nuo kiekvieno atskirai priklauso nuo pavargimo. Jeigu tai yra kažkur žvyras ir tu nori tiesiog pabandyti pavažiuoti, kad gal tavo komandos ten, kolegos važiuoja greičiau ir tau čia yra pirmas kartas, nu, tai tu vis laik gali savo kažkiek ribas patemti ir kažko pasimokyti, galų galia paklausti savo kolegų, kaip važiuoti, gal jie tave pamokys ir tu tikrai gali, APL yra gera mokykla, kur tikrai gali išmokti dalykų, bet jeigu tu esi pavargęs ir tu matai, kad tavo komandos draugai važiuoja greičiau, tai tikrai ne variantas stengtis vytis, kadangi tai yra tiesiausias kelias. Taip, aš suprantu tą, bet kaip daryti? Ta prasme, adrenalinas užverda, draugai važiuoja greičiau ir tu sakai, nu lyg ir moku čiut greičiau, gal biškį dadėsiu, gal čia nieko tokio, nes verda adrenalinas tuo metu ir tu matai, kad kažkaip, nu blemba, nelygis gaunasi atsilikti, žinai. Aš manau, kad vienas dalykas, tai bet kokiu atveju, jeigu tu ir važiuoji lėčiausiai, tu pabiškai greitėjai. Nu, kaip besus. Tu per tą APL praleidai 7 dienas važiuodamas, kiekvieną dieną ten šlifuoji po 8 valandas važiavimo. Ne? Tai labai matosi, tie, kas išvažiuoja į pirmą APL ir tik būna atsisėdę ant motociklą, kaip jie važiuoja pirmą dieną ir kaip jie finišuoja. Tai čia jau yra labai didelis indikatorius, kad visi besąlygiškai ir kad ir gerai tu važiuodamas, tu ženkliai pagerini savo važiavimo įgūdžių. Ne? Kitas dalykas, jeigu kalbam konkrečiai apie komandą ir apie tą, kuris važiuoja lėčiau, tai vedlys komandos privalo žinot, kad jisai yra toks pat, jo komanda yra tokio greičio, kaip yra jo lėčiausias važiuotojas. Vienas dalykas. Tai reiškia, kad tu negali palikti komandos nario, ne? Tai tu arba sustoji ir palauki, arba tu bandai komandiškai tą narį ugdyti ir mokinti važiuoti. Tai galbūt jį išleisti į priekį važiuoti, ar ne? Tu važiuoji šalia, gali patarti, pasakyti, ką jisai blogai daro, kur galėtų, pavyzdžiui, tiesiog atsuk gasą, ne? Važiuoja, mato, kad tiesus kelias, bet jam baisu. Ir pasakai, šiek tiek, kad pridėk gasą, pridėk gasą. Pamokiniai galbūt, pamokai, padrasinė. Taip, tiesiog yra, tai yra bendras projektas. Ir vis tiek, ir komandose, tie, kas važiuos komandose, jeigu dar yra nesusivažiavę, jeigu susivažiavę, vis tiek žino, kas lėčiau važiuoja, tai nestatyti lėčiausiai į galą, nes gale turi važiuoti greičiausias, nes... Gale turi važiuoti surinkėjas, kuris, jeigu... Jo, šluota. Komandai, taip, jo, tai... Nes, lygiai taip pat ir su vedliu, iš mano patirties, nebūtinai APL, bet tu kai visą dieną važiuoji ir vedi, tas nuovargis vedlio yra šiek tiek didesnis, nes tu atvažiuoji, nežinai, kas už to posūkio laukia. Tiesiog, tu dar ir kažkokią juostą turi čia stebėti ant to telefono ar navigatoriaus. Tai jeigu tu jau matai, kad tu nebesugebi susikonstruoti ir čia, ir ten, tai galbūt yra kitas komandos narys, kuris gali tave tiesiog pakeisti tuo metu. Tu tada važiuoji ten antras ar atsistoji į galą, nesvarbu, ar ne? Nes kuo tu toliau nuo pirmo atsitrauki į galą, tuo tau lengviau važiuoti. Jo, nes aš supratau, tai yra toks vienas iš tokių patarimų būtų, tai yra išdrįsti ir nebijoti, nes tai yra ne ralis. Visų pirma, tai yra ne ralis ir ne varžybos, atostogos. Išdrįsti ir atsistoti prieš komandą ir pasakyti, hebra, man šitą dieną dar nejauku, dar trūksta, patirties, mažinam tempą, negazuojam, nes aš jaučiuosi nedrąsiai ir galiu prisižaisti. Ne? Tai reikėtų tą turbūt išdrįsti pasakyti, o vedlio jau kaip viso, tai turbūt būtų pasakyti visos komandos, arba mes visi kartu, kad būtų visiems smagu, nes antrą dieną geriau, trečią dar geriau, o finišė ten iš vis visi, ne finišė, dar anksčiau ten jau tą mokyklą pasidaro, nes APL-as tai mokykla, jinai išmokina. Tai taip, pakelt ranką, sakyti, žiūrėkit, aš nespėju, čia nėra nieko gėdingo. Jeigu tu nespėjai, tai faktas, kad ir kiti jau tave mato, kad tu nespėjai. Bet šitoje vietoje turbūt komandos to vado užduotis ir yra išsiugdyti tą komandą, kad jinai važiuotų kiek galima greičiau, bet kartu ir saugiai. Nes aš kaip suprantu, tai toks posakis vytis yra pavojinga, ne? Važiuoti reikia, bet nesivyt. Nes kada tu vėjiesi... Kai tu vėjiesi, tu važiuoji ant ribos.
tu pereini, ta prasme, taip, kai tu važiuoji, gazuoji, tu gali greitai gazuoti, bet tu gali vytis lėtai, ar ne? Tai kai tu, tarkim, tavo vidutinis greitis APL yra 25, ar ne, ir tu nusprendai, Kiek? Nu, kaip pavyzdys, 25 Ko? kilometrų į valandą. Nu, jeigu tu esi labai prastas važiuotojas. Nu, okei. Ir jeigu tu nusprendai, kad viskas dabar aš vysiuos, tai tau tas šuolis nuo 25 iki 45 km į valandą, nu, jis yra praktiškai Palauk, ligonis. stop. Iš kur tu ištraukai tos 25? Ai, šitie trakeriai parodė, ne? Nu, tai taip. Nu, Tai čia su pietų laiku matyt, ar ne? Ar... Taip, aišku, su pietų. A, Bendrai su viskas. Su rytas, vakaras, įtraukti pietų, sustojimai, Taip. poilsis. Nu, iš principo, ne, toks racionalus greitis APL, aš sakyčiau, yra 45 km į valandą. Vidutinis. Nu jo, nes jeigu tu važiuoji Vidutinis, nes tu tada... Kem 5, tai tavo greitis tada tu neviršai kelių eismo taisyklių ir gaunasi Kem 5. Taip, o tau reikia nuvažiuoti ten 420 km, ne ilgiausią dieną, kažkas tokio, tai va tau 10 valandų vien važiavimo. Nu, taip, bet tai nereiškia, kad tu visada tą Kem 5 važiuoji. Taip, taip, Būna taip, greitis taip, 5 km per valandą. Būna, kad nežinai. Tu stumiesi arba ten Būna, kad padangą. 3 km 3 valandas reikia. Taip, padangą montuoji, taip. Apkalbėjome aprangas, apkalbėjome šiek tiek motociklą, kad nepakenktų amortizatorius susireguliuoti, spiruoklės pagal savo svorį, įvertinti, kiek svorio vežiesi, kad tu kuo mažiau vargtum, o vargtų už tave motociklas. Nes daug inžinierių dirbo, kad jį taip padarytų. Taip. Ir kad tau būtų kuo lengviau ir aplas būtų atostogas, o ne Dakaras. Teisingai? Taip. Tai gal jūs galite pasidalinti šiokiais, na, pavadinkim, patarimais, kaip važiuot, vat, bala, smėlis, įkalnė, nuokalnė, visi tokie. Tai pradėkim nuo tokio, pačio pagrindo. Kur aš turiu žiūrėti, kai važiuoju? Po manim ten akmenys, šakos, viskas kaip... Čia ta klasikinė problema pradedančiųjų važiuoti motociklu, ne, kad jie žiūri ten 5 metrus, nu, vos prieš ratą. Tai iš principo taip daryti negerai, nes faktas, kad nukris labai greitai. Tai ką rekomenduoju ir iš tiesų kaip gyvenime viskas vyksta, tai tu žiūri gerokai toliau, tu žiūri kokį 100 metrų į priekį, jeigu išeina, nu, ta prasme, žiūri į horizontą. Ir motociklas pats važiuoja ten, kur tu žiūri iš principo. Jeigu tu žiūri ten priekį, matai, kad yra kažkokia duobė, nu, lyg ir pats savaime tu pasukai tą vairą, tas motociklas atvažiavo tą duobę ir jokios problemos nėra. Kai tu tą duobę pamatai važiuodamas ir žiūrėdamas priešais, prie 15 metrų, pamatai tu tą duobę, tada tavo žvilgsnis užsifiksuoja ir jau kai užsifiksuoja žvilgsnis, tai rezultatas aiškus, ne? Reiškia, tu pataikysi į duobę, jeigu ten užsifiksuoja žvilgsnis į medį, reiškia, kelionės gale bus medis. Tai šitoj vietoje tikrai rekomenduoju žiūrėti kiek įmanoma toliau į priekį. Motociklas, nežinau kokiu būdu savaime išlaviruoja visas tas problemas, nes iš kitos pusės tu turi ženkliai didesnį laiką priimti sprendimus, ne? Kaip apvažiuoti, kur apvažiuoti, pristabdyti ar pagreitinti. O jeigu tu žiūri čia ir dabar, tu net negali faktiškai sureaguoti į situaciją. Supratau. Stovėsena ar sėdėsena, Sauliau? Daug mitų apaugė, YouTube'as, kiti kanalai video rodo, ne, tik atsistojus, nu, apvažiuok, 2000 km atsistojus. Karas, nėra tikslas važiuoti, tai atsistoji tada, kada jau yra reikalas atsistoti. Dažniausiai jau motociklas tau pasakys, kad reikia atsistoti. Gausi smūgį į suglę ir tada automatiškai pagirsi ir atsistosi. Nu, čia vienas iš dalykų. Aš asmeniškai iš nuo pat pradžių, kai važiavau, man atrodo, kad čia baisu važiuoti atsistojus, bet kai pradedi važiuoti atsistojus, tu supranti, kad tokiuose vietose, kur yra kažkokios kliūtis, tai yra gerokai net ir lengviau jas veikti, važiuojant atsistojus, neatsisėdus. Bet jeigu tu važiuoji tiesių žvyrų 50 km, ten nėra tikslo tiesiog stovėti ant to motociklo. Atsistot gali, nebent nori pailsėti nuo sėdėjimo. Tai čia vienintelis dalykas. Šitas, nes taip tai jo, kaip jūs sako, plešit, tu tiesiog važiuoji ant to 90 kelyje, atsistoji tau, reikia įsikabinti tą vairą, nes plešia tiesiog, ne, jeigu mes kalbam apie hardukus kokius,
Nu kam čia save kankint? Atostogas. Atostogos, Atostogas. Aš lygiai taip pat sutinku, atsistoti reikėtų, sakyčiau, privalomas smėlis, bet iki to dar daisim klausimo, čia reikia atsistoti. Ir kaip atsistoti irgi pasakyčiau, paklausiu ir jūsų. Yra nuomonės, visais kitais atvejais daugelis, kai aš važiuoju, kuriuos sutinkam, šnekam miškuose, sako, kodėl tu sėdi, nes aš sakau, aš tingiu. Sakau, aš tiesiog tingiu, sakau, stovėti, kada reikia, aš atsistoju, o visą kitą laiką tegul dirba už mane motociklas, aš ilsiuosi. Va, kada yra kliūtis kažkas kažkur kažką, taip atsistoji, pravažiuoji, toliau atsisėdi. Kiti stoja, čia yra kam kaip patogiau. Man paprašiau. Aš irgi sėdėtojas. Aš toks, gal taip, gal kažkiek netinka, visą gyvenimą važiuoju, normaliai važiuoju ir viskas man Mes nesam sportininkai, čia kelionė. Šimtųjų sekundės dalių negaudai. Tai žiūrėkit, rankos, dabar rankos, atsidarau YouTube, kaip reikia. 99% YouTube rodo ant motociklo reikia kojas, ten stovi, ten, rankos taip. Ir aš įsivaizduoju save, ten, tokioj pozicijoje 2000 km. Atsidarau Dakarą, nei vienas nevažiuoja taip, kaip visi pasakoja. Nei vienas. Važiuoja Dakarą ant 200, hebra, rankos taip. Tai ta prasme, kaip čia daryti? Kilometrai. Tai čia tada, ką tu rodai, gali mokintis. Pavažiuoti trumpai, tai yra techniškai, sakykime, ten kažkur tai nori pabandyti kažkokios, išmokti technikos, gali tą pasimokinti, bet tai nėra kelionės važiavimas, tai yra, čia yra sportas. Ką šitą techniką. Ir kitas dalykas, ją mokėti gerai, bet tu taip nepavažiuosi visą pailą tiesiog. Tai vienas dalykas ir išvarginas, kitas dalykas, ten, kur mokina tą techniką, tai greičiausiai kontekste yra motokroso trasa. O motokroso trasoje tai yra darbinis ruožas. Tai kai tu APL patenki tą darbinį ruožą, tai taip, tu tada ir atsistoji. Taip, suspaudė ten tą baką, rankytės išskėtė, jeigu reikia, ne. Bet jeigu tai nėra darbinis ruožas, tai yra tiesiog žvyrkelis, tai... Važiuoji patogiai. Važiuoji patogiai. Kūnas, man atrodo, pats prisitaiko, jis tau pasako, man patogu taip, daryk taip, sėdėk taip. Ir jeigu kažkokią klaidą padarai, tai duobę praleidi, patingėjai atsistoti, motociklas tau taip švelniai užpakalį, bach, stokis. Primena. Šitoj vietoje turėjai pastovėti. Jo, aš dar gal papildysiu, jeigu ten jau atvažiuoji į pradinukai ir atvažiuoja sunkesnį kažkokį tai ruožą, kur jau ten atsiranda ir ta poza, tu bandai pasigauti, ir ten galvoj vyksta krūva dalykų, kaip čia tos rankos turi būti, kaip čia tos kojos, suspausti, nesuspausti ir tada susikoncentruoji, veiksmas vyksta ten 10 metrų nuo priekinio rato, ar ne. Tu vienas dalykas pamiršti kvėpuoti dažniausiai, tai šitoj vietoj aš ir iki šiol tai naudoju, kai tik tai prasideda man sunkesnis ruožas, aš tiesiog pradedu niuniuoti. Ir kai tu niuniuoji, tu tiesiog esi priverstas kvėpuoti visą laiką. Ir šitoj vietoj man šitas dalykas taip padeda, nes kitaip, taip, tu užsifiksuoji ten kažkokią problemą, nes visą laiką jų yra, ne? Kad ir kaip tu gerai bevažiuosi. Užsifiksuoji problemą ir ten pamiršti kvėpuoti, tada prasideda klaidos. Tai niuniavimas, jeigu ten įsijungi GoPro paklausyti, ką tu veikia, ne? Ką niuniuoji? Aš nežinau, aš tiesiog žiūriu. Pradedu kur dainas, ten žodžius, ojetu, ko ten tik tai nebūna, ten, žinai. Nesaplas tai atostogas. Nesaplas tai atostogos. Jo, aišku, kitas dalykas, kai pradedi niuniuoti, kai jau tas žvyrkelis nesibaigia. O nebūna tokį bairį, dabar taip įsivaizduoju situaciją, žinai, ten sėdi kažkas pelkė, visas po prakai, tu nežino, ką daryti, o čia važiuoja pro šalį organizatorius. Gal ir yra tai buvę. Ar tu tyliai tuo momentu? Taip, sustoji. Ne, vienas dalykas, jeigu ten užsiknisęs stovi, tai sustoji padėti, bet ar pasiklausti, ar viskas gerai, bet iš kitos pusės taip, gali būti, kad pravažiuoja kas nors niuniuojantis. Žiūrėkit, pasidalinam, kitas Lietuvoje yra daug kelių, kuriais mes važiuojam, bet jie yra tokie, kaip pasakyti, neprižiūrėti, apžėlę žolė. Bet žolė ne tai, kad žolytė, o žolė iki kelio, kur tu nematai. Žinai, kad ten yra kelias, bet žolė yra tokia, kokie yra patarimai važiuojant komandui, kaip važiuoti per tą žolę saugiai, nes tu nematai apačios. Ką daryti? Saugu. Aš tai žinau tokius, žinai, patarimai yra važiuok antras ir griežtai iš paskos. Iš paskos, jo, nes geriausiai vis tiek, pirmam vis tiek, jeigu tu nematai, kur važiuoji, tai tu turi būti pasiruošęs važiuoti tiesiog, kad ten gali būti bet kas. Tai, aišku, neatsisėdęs ir
neatsipalaidavęs, o tu tiesiog supranti, kad tai yra darbinis ruožas, atsistoji ir važiuoji, jeigu tu esi pirmas. Jeigu važiuoji iš paskos, tai žinoma, vis laik stengiasi važiuoti iš paskos, matyti, kas vyksta priekiai, kaip važiuoja priekinis žmogus ir stengtis važiuoti ir matyti, kur Nes jeigu daužys, tai daužys tas pirmas, tas geras. Jeigu tu atsirandi toj pievoj, kur ten, kaip būna, kad važiuoja ta pieva yra aukštesnė negu motociklas, tai vienas dalykas, kur geriausiai būti, tai nebūti tam pirmam. Nu jo. Nes jisai viską išbando. Taip yra, jo. Nes jisai viską išranda visus akmenis, randa visus kelmus, o jeigu tu esi būtent tas pirmas, tai jo, gal nereikėtų spausti šitoj vietoj, nes tikrai būna netikėtumų, būna ta žolė lyg ir to pačio lygio, bet yra raistas koks nors. Jo, duobė. Kiek kartų yra buvę akmenys. Taip, akmenys, kelmas, šaka. Bum, nesupratai, kas įvyko. Kitas dalykas, kartais jeigu žolės būna kietesnės, jos būna ir, pavyzdžiui, tu laikai koją, šiek tiek išskėtęs, ne? Pas mane tai yra ta problema. Tai būna, kad žolė tiesiog nuvelka koją. Ir va šitoj vietoj labai gelbsti batai. Yeah. Apie ką mes kalbėjom, tai yra batai. Šitoj vietoj tu gauni, kur nematai, tokius smūgius per batus, kad pasidžiaugi ir sakai, gerai investavau, žinai, gerai, atsipirka, jo. Nes kaulai yra vis dėlto, kūnas tai yra pats brangiausias, ką mes turim dalykas. Žinai, motociklas nusipirksi kitą. Nusipirksi, pasitaupysi. Šlapia, lyja, purvas, molis, o jo yra. Tai šlapia ir lyja balos. Balos atvažiuoju, keliukas, o ten po miškovežiu, patys suprantat, kaip pas mus Lietuvoje atrodo keliai po miškovežiu. Ten yra bala, nežinau, nesuprantu, kaip per ją važiuoju. Kaip patarsit, kaip įveikti tas balas? Imt kiaurai. Dažniausiai, jeigu yra įmanoma apvažiuoti, vis laiką apvažiuoja balą. Kam skandintis? Tu nori pasidaryti atrakcijos, jo, bet tai tau gali kainuoti tavo atostogas tiesiog. Nes mes turim ne vieną paskandintą motociklą per APL, tiesiog baloj, kur atrodo, kas čia yra. Negaliu apvažiuoti, nėra apvažiavimo, viskas, medžiai aplinkui, ką darau? Visą laiką galima pasitikrinti, pasiimti pagalį, eiti pasibandyti dugną, pasižiūrėti, kas tenai po apačią, koks gylis. Jeigu ką tai jau prabrisk tą balą, tai čia tavo tik tai sušlaps kojas, o tu gali išgelbėti tiesiog savo visas. O aš dar tipsą tokį irgi iš tos pačios serijos pasakyčiau, kad važiuoji, pamatai balą, nežinai kas yra, bet žiūri į priekį, vis tiek žvilgsnis į priekį ir jeigu tu matai iš tos balos įvažiavo, prieš tave kažkas vėžės yra ir išvažiavo daugmaž tą pačią trajektoriją, vadinasi, ten yra saugu. Tom ir važiuok, neišradinėk dviračio, nekairiau, nestačiau, rinkis pačią balos apačią, kad tavo slidžio paviršių padangos neišslystų ir nepasiskandintum ten toj baloje netyčia. O jeigu nežinai ir įtari, kad ten gilu, sustok, kaip Saulius sako, pagaliukų praeik, sutaupysi ir nervus, ir sveikatą. Ir tas pats galioja, kaip ir važiuojant aukštoj žaliai, jeigu pravažiavo pirmas, kaip ką tu ir sakei, tai ir važiuok iš paskos, o nebandyk važiuoti šalia vėžę, nes tu nežinai, kas ten yra. Nes man buvo toks variantas, tiesa ne per APL, bet vieno renginio metu ir kai dėliojom trasą, tai ten buvo ne miškovežis, o šalia poligono išvažinėta tiesiog šarvuočiai jo ir draugas pravažiavo ir gylis realiai buvo 15 cm. Aš važiavau 20 cm šalia ir buvau iki bambos. Sustojau, ta prasme, kritau, nulipau, buvo balandžio mėnesį, stovėjau iki bambos vandenyje, atkėlėm mocą iš vandens, traukiam ir čia buvo pirmi 5 km važiavimo. Tai buvo reikalų. Šitą istoriją papasakau, prisiminiau savo irgi pirmą Enduro fiestą, dar kaip pas Gedzo dalyvavau. Pirmas išvažiavimas irgi taip, tas pats, 20 cm. Komandos narys pravažiavo, aš paėmiau šiek tiek dešiniau. Ir ten, ta prasme, tikrai, pavadinkim pievą, ne? Jo. Bet pažymėtas kelias yra, tai jisai pravažiavo kairiau, aš atvažiavau, ten mes, greitis buvo koks 60-70. Bet ten pasirodo, toje pievoje buvo geras durpynas. Ir priekinis ratas susmigo. Dar taip nesuskridęs į priekį. Paskendo ratas durpynas. Ratas paskendo, pasirodo, čia visai ne pieva, o ten kažkoks tai atradimas. Tai būna. Ir lygiai taip pat būna, kad tu važiuoji to pačiu žvyrkeliu ir, kas ten bala, žinai, pem ant pem.
atrodo juokinga, o iš tiesų jinai, pavyzdžiui, pasirodo gili arba su aštriu kantu. Taip, yra Tai buvę tekę, jo. labai skauda, vienas dalykas gerai, jeigu viskas laimingai baigėsi, bet kitas dalykas labai skauda, nes labai per rankas kerta. Jo, tikrai yra tekę, kur atrodo, kas čia yra, va, tokia balytė, tai vertinus, negali būti nieko. Jo. Ir bum, toksai, Jo. žinai, Lietuvoje. Surprizas. Surprise. Ja. Tai žiūrėk, paminėjai va tuos va keliukus, žvyrkelius, posūkiai. Dabar posūkių važiavimas, patar dalyviams, kaip geriau būtų. Jeigu ten yra, žvyrkelis, sakykime, miškas, aš matau viskas tvarkoj, bet vadinamieji akli posūkiai, nesimato. Ne? Man, pavyzdžiui, yra tekę, ne vieną kartą, kur tais keliais, kur ten negali mašina pravažiuoti, ne vieną kartą gyvenime yra, vadinkim, tas golfas išlindęs, kur ten vietinis po gimtadienio važiuoja, neturėdamas, tai gerą nuotaiką, bet jis važiuoja ir išlenda būtent, kur, tai kaip važiuoti tą posūkį, kad būtų saugiam, nes tų posūkių per aklą turbūt irgi 2000, kaip ir kilometrų. Tai vienas dalykas, visą laiką laikomės dešinės rankos taisyklės, ne? Stengiamės važiuoti dešiniu kraštu, kad ir kaip ta sportinė trajektorija Formulės 1 mus vilioja, važiuokit dešiniau, nusimeskit greitį galų gale, jeigu ten matot, kad tikrai staigus posūkis, pasilikit laiko bent minimaliai kažkokiem tai veiksmam, jeigu atsitiktų kažkas. Nes, kaip tu sakai, atvažiuoja golfas, arba grybautojas, arba pasieniečius. Pas mus yra buvę vienam aple, kur pačią, man atrodo, pirmą dieną kaktomuša, nes tiesiog buvo kalniukas, žmonės neįvertino, kad jie nemato, kas yra už kalniuko. Tai važiuoja, nenusimetė greičio iš už kalniuko, atvažiuoja labą dieną. Sveiki. Tai va. Dokumentukas, Dokumentukai, jo, ir apskritai, turėkite omeny važiuodami APL, kad tai nėra uždara trasa. Tai yra viešo naudojimo keliai. Būtent. Jais važiuoja kiti tiek civilinis transportas, tiek specialusis transportas. Pasienį važiuoja daug specialiojo transporto, tai stenkitės ne tik posūkiuose, lygiai taip pat ir ties kalvelėm, kas važiuojant į Lietuvos pietus, prasideda tas visas labai fainas etapas, kur tu atvarai fainai, kalniukas, žemyn, aukštyn, nematai, kas darosi priekį. Ten uoga, ten fainai. Nematai, kas darosi, bet kartais būna tai irgi taip, net ne kažkoks kaimietis, ar miestietis, ar pasienietis, tu tiesiog pakyli į kalną ir matai, kad kita kalno pusė yra išgraužos. Ir ten tos išgraužos būna po 5 centimetrų, po stiprių liūčių. Tu sakai, galvo galva, kas ten gali būti ir numatyk blogiausią, tai vadinasi, pravažiuosi geriausiai. Tikrai taip, nes čia, kaip Rimainius sako, tai nėra uždara paruošta trasa, tai yra, ten gali būti bet kas. Ir dar čia apie posūkius važiuok antras, nes jeigu pirmas, jis nuims. Ir jeigu jis pravažiavo, tai yra didelė tikimybė, kad posūkis saugus ir tas, kuris gali tarimai atvažiuoti, jau supranta, kad vienas miške nevažinėja, išlys dar. Tai jau saugiau. Tai ta prasme, jeigu jau nenori būti čia, negazdinu vedlių, bet, taip yra. Vedlio darbas yra sunkus. Tau galiu pasakyti tai. O medikas, irgi, taip. Jo. Tai kad medikui nereikėtų dirbti, reikia laikyti šitų patarimų, ką mes sakom. Linksmoji dalis, smėlis. Smėlis, papasakosiu savo, aš bijojau smėlio, išvažiuoju smėlį, bijau, aš nemoku jo važiuoti, motociklas nei stabdo, nei gazuoja, taip, žiūriu YouTube, ten pasakoja, atsistok, tik daina, važiuok, gazuok, nesidaro taip, nesidaro, bet važiuoju, rankos surakintos, čia pradžioje tai būdavo, kol nepagavau, kaip su dviračiu, gali pasakoti N kartų, kaip reikia važiuoti, turi pajaust ir viskas, ir tada važiuojasi, tai tokie tik tais, tai kaip reikia per tą smėlį važiuoti? Ką patartumėt dalyviams? Kaip važiuoti, kad jie jaustų tą malonumą važiuoti taip pat drąsiai kaip žvyrkeliu? Kad jaustų tą malonumą, kad siekiant važiuoti ant smėlio kaip ant žvyro, tai labai paprastas sprendimas, atsukti rankiną. Kurią? Gazo. Ir tiesiog... Baisu. Taip, bet jeigu tu važiuosi labai lėtai, tave tampys ir tu nepavažiuosi. Kitas dar galbūt svarbus dalykas, jeigu tu startuoji smėlyne, tu startuok su antru bėgiu, ne su pirmu, nes išvažiuoti iš smėlio bus ženkliai lengviau, nes pirmas tiesiog pradės tau sukti ratą, tu įsikasi į duobę ir patys žinot, kaip ten linksma traukti. Tai pradedam važiuoti antru bėgiu, duodam gazo, metam sankabą, ratas tegul sukasi,
motociklas pabiškai pradės važiuoti, ar ne? Ir stengiamės kiek įmanoma daugiau laikyti to gazo. Perjungiam į trečią bėgį, jūs pajausit, kaip motociklas pradeda kilti. Jisai išlipa ant smėlio, paviršiaus ir tada jūs jau kaip su kateriu glicuoja per tą smėlį ir tas motociklas pradeda lyg ir lengviau valdytis, jisai netaip tamposi. Aišku, jeigu ten jūs važiuojat po visų APL dalyvių, tai ten jau viskas išbatoninta, išvartyta, tai tas darbinis ruožas pasidaro. Bet kokiu atveju šitoj vietoj gelbėja gazas. Ir jeigu pasidaro baisu, duok gazą, ne? Kurio momentu nebereikia duoti gazą. Baisu pasidaro visada, baisu pasidaro visada ir tikrai taip, tai yra, bet dar labai padeda atsistoti, būtina atsistoti ir gazas tikrai taip ir būtina su kojom sukabinti baką. Tai gauni tu motociklą suspaudęs šitom vietom, atsistojęs, tu jį kontroliuoji, jis nebeblaškosi, o tu jį laikai savo kūno, kaip čia pasakyti, ir viskas, ir jisai važiuoja. Ir gazas, kuris yra baisus, tai aš lygiai taip pat sakyčiau, nes gazas tai atrodo, nes bus tokių per aplą, kurie ten tu, 20, ten 100, 90, atsiprašau. Žinai, kaip, bet taip, tai yra įmanoma. Bet čia reikia pajust, bet tą reikia pajust ir pajunti ir supranti, kad pasidaro baisu važiuoti lėtai. Taip, lėtai sunkiau. Ir sunkiau, gerokai sunkiau. Ir dar prie to, kad atsistoji, padėk subinę į galą, ne? Sunkia emocija nebūtinai. Jeigu ten kalbam apie Afriką, tai ten jau jokio skirtumo, svorį dėsi. Ten tik tai suk belieka. Bet ant tų lengvesnių, tai aišku, padėk tą svorį į galą, bent kiek išeina atitraukti, ypač pačioj pradžioj, o tada duok gazo, suspausk motociklą, pavyzdžiui, aš bandžiau visą laiką suspausti motociklą, aš negaliu jos suspaudęs važiuoti. Aš, pavyzdžiui, jį paleidžiu, jisai man ten tarp kojų makaluojasi, tu ten savo čiurnomis tiesiog prispaudi tą motociklą, kai reikia, bet aš jį palieku. Aš, pavyzdžiui, nesusidoroju su mocu, čia gal mano nepatirtis, jeigu aš jį suspaudžiu tarp bakų, jisai mane per daug tabaluoja. Aš nesugebu jo tada suvaldyti, kažką darau ne taip, ne pagal vadovėlį, bet aš jį paleidžiu ir jisai man ten juda į kairę, į dešinę, tarp kojų, tegul jisai ten vartos. Man svarbu, aš žiūriu 100 metrų į priekį ir jisai kažkaip tai stebuklingai ten važiuoja. Tai vat, o ten nežinau, ant kokios Afrikos, kuri ten sveria 205 kg, kad ten suspaudęs tą motociklą, ką tu ten padarysi. Nieko. Savo kūno stabilizaciją. Stabiliau stovi. Tu stabilizaciją padarai, jisai nebesivarto, jis tiesiog pasiėmė tą, pasirinkai greitį. Tas duok gazo, tai nereiškia, kad duok gazo iškart 100. Ne. Pasirink savo, kad baimę nugalėtų. Tikrai ne pirmas bėgis, nes jis per aštrus. Pirmo negalima. Antrų bėgių ir važiuok, taip, varyk, bet tau saugiu. Kiti nulėkė, tegul lekia. Pajausi malonumą, kontrolę, pradėjo, baimė dingo, važiuok trečiu. Bet visada tas toks... Jo, bet ką pasakei, tai yra, tas reiškia, tu važiuoji ten, nesvarbu kiek ten, turim, tarkim, apsukų diapazoną 8000, tai nevažiuokit ten 3000 apsukų, žinai, ar ten 2,5. Neturi iš duslintuvo būt garsas, turi būt, tai reiškia, tu važiuoji 6000 ten į viršų, pamatysit, tas motociklas žymiai lengviau klausys jūsų, jūs žymiai lengviau išsispręsit situacijas, kur ten, jeigu kažkas nutinka, jūs tiesiog dar pridėsit tą gazo, jisai jau darbiniam diapazone važiuoja, galios, pamatysit, visai kitas važiavimas. Įkalnės nuokalnės, atvažiavau, kalnas, nusileidimas toks, ką daryt, baisu, kaip leistis, ten kolektyvas patarė, važiuok įsijung pirmą bėgį, koja visada ant galinio stabdžio, kokia koja ant galinio stabdžio, man reikia abiem kojom remtis, ką daryti, žinai. Ar viena iš tokių, tai papasakosiu, kaip veikia, tai yra, jeigu jau tai baisu, tarkim, aišku, geriau yra nestabdyti, o redėt, tai yra visada yra gerai, bet, baisu, normalu, žmonės bijo, ir mes bijom kartais būna, tai patarimas, jokio pirmo bėgio, nieko, kojos ne ant jokio stabdžio, kojos ramiai nuleidai ant to, išjungiai motorą, įjungiai pirmą bėgį,
ir važiuoji tik su sankaba. Nestabdai su jokiu priekiniu stabdžiu, kad nenumestų niekur. Su sankaba ramiai atsirėmė su kojytėm, tepu, va, bum, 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 bum. Ir lygiai taip pat, jeigu į įkalnę, va, sustojai ir, sustoja užgeso mocis, pradėti nebegalėsi, tau reikia leistis. Apsukti, jeigu nemoki arba nesigauna, lygiai tą patį techniką, palik ant bėgio, abiem kojam įsiremk ir su sankaba ramiai tepu žemyn, va tokie paprasti, aišku, daug yra visokiausių tipsų, bet va čia, va, aš sakau, va, jeigu ten, taip jau nedrasu, tai va, naudok šitą. Jo, tai tikrai gali nusivesti tą motociklą, ne, tiek žemyn, tiek irgi žemyn. Jo, ir čia irgi vėlgi nereikia niekam nieko įrodinėti, jeigu tau baisu ir matai, kad čia ne tavo jėgom, tai tiesiog nusivedi žemyn. Ir jeigu tam bijai, kad važiuosi ir nugriūsi ir tam bus susigadinsi savo atostogas, tai kam to reikia? O yra per aplavą tokių, kalnų, ten, kur reikia tokias kliūtis imtis. Yra, Akmenės kalnas neblogas karjerė. Tai, ten reikia stabdyti ir ten reikia stabdyti ir su priekiniu stabdžiu, jeigu tu, nes galina jisai tiesiog neturi tiek jėgos, kad tave sustabdyti, ne? Tai tu arba nusivedinėjai, bet tenais tuo atveju ten yra ir pabirus, skalda ir tu turi, siekiant nenulėkti tiesiog stačia galva, nuo kalno, tu privalai stabdyti ir su priekiniu stabdžiu. Tai kai tu stabdai su priekiniu stabdžiu, vėlgi ta pati taisyklė, tu svorio centrą numeti į galą, atsisėdai kiek įmanoma toliau, kad tu pasiektum tą priekinį stabdį, švelniai stabdai, nieko tokio, prieš APL gali pamėginti, tiesiog važiuoja žvyrkeliu, užspausti tą priekinį stabdį, kad pajausti, kaip tas ratas susiblokuoja, koks yra tas jausmas. Išmokit, pabandykit užkirsti tą ratą. Nestipriai paspauskit, nestipriai. Aš norėjau pasakyti kaip tik priešingai. Paspauskit stipriai tą ratą, kad jis užsiblokuotų. Jūs pajausit tą dalyką, tik nereikia važiuoti ant 100, ne? Va, nes aš galiu iškart galim prarasti APL dalyvį, Pradėkit nuo 20, paspauskit tą stabdį, tegul užsiblokuoja tas ratas, jeigu pas jūs nėra ABS-o, arba jeigu ABS-as yra ir galite atjungti ir pabandykit. Tiesiog pajusit, kaip tas motociklas elgiasi. Ir nėra tas labai baisus dalykas, kai tas ratas susiblokuoja, kol tu nepasuki vairo. Tai šitoje vietoje, kaip ir nuo to kalno besileidžiant, tas stabdis priekinis tikrai padeda sukontroliuoti tą greitį ir sukontroliuoti tą patį motociklą, nes jeigu tu stabdysi tik su galiniu ratu, dažniausiai tas ratas pradeda slysti, jisai pradeda slysti šoną, pradeda tave lenkti ir tada prasideda irgi kita įdomi dalis. Sauliau, apie Vainius dabar apie priekinį ratą man priminė važiavimas ant vieno rato. Reikalingas toksai mokėjimas aplė ar ne? Ir ar reikia to? Reikia, bet nemoku ant vieno rato važiuoti, tarkim, galiu aplą važiuoti ar ne? Netikrinsim. O reikia išmokti? Bet jeigu važiuoti ant vieno rato, kaip pats iš savęs dalykas, nėra jisai čia kažkoks naudingas, bet mokėti pakelt, atkelt priekinį ratą šiek tiek, tai yra tikrai naudinga. Miške, sakykime, važiuojant, matai kliūtį, guli rastelis prieš tave, tiesiog pakelt priekinį sankabą, ne? Sankabą jo, kad tiesiog kirstalt, kad tu lengviau veiktum kliūtį. Tai jo, šitas dalykas, jeigu mokat, tai tikrai pagelbės. Nes taip kaip rodo YouTube'as, kai ten pakelia ant vieno rato bala ir važiuoja pakėlęs ant gyvenime, taip nėra. Nedaro, ten tas nieks nerašo, kelintą dublį jis ten važiuoja, tas YouTube'as, ir žino mintinai tą apačią tos balos, ir važiuoja ant vieno rato. Jo. Gyvenime taip niekas niekada nedaro. Dakarė ant vieno rato irgi kelia tik tada, kai malūnsparnis. Niekas taip nedaro, nes tai nėra saugu. Ir to nereikia, nes tai nėra saugu. Pakelt, įveikti kliūtį, taip. O, aišku, čia yra kitas momentas, turbūt, kietai atrodo. Jo, tai gražiau nuotraukas. Tas yra, taip. Praeitam podcast'e mes jau apkalbėjom, su kokiais motociklais sunkus, lengvas, važiuoja APL-ą, bet kiekvienas motociklas turi tam tikrus rodiklius, tai yra arklio galios arba kilovatai. Tai jie labai čia svarbus APL-e, ar reikia motociklo, kad kuo daugiau arklių ir kad aš jau čia kai drošiu, tai visi ten, ties plungę mane pagaus. Aš sakyčiau, šitoje vietoje ne tik apsiribojant APL, ne, pačioj pradžioj ta gale fainai ir gražu, bet iš principo tavo galva yra svarbesnė šitoje vietoje. Tu gali turėti labai galingą emociją, bet tu gali važiuoti su ją labai protingai. Arba tu gali turėti labai galingą emociją ir
neturėti galvos. Tai šitoje vietoje viskas baigėsi traumatologiniam ir ta motociklo gale, nu, vėlgi, tas, kuris turi įgūdžius ir gebėjimus važiuoti sunkiose darbinėse ruožuose ir turi prastą motociklą, turbūt greičiausiai pravažiuos geriau ir greičiau negu... Tai faktas, kad faktas, taip. Nes jeigu tu atvarysi ten, žinai, su KTM 12.9 R Adventure į tą darbinį iš pareigitros laikės teisės. O šalia toksai niuniuojantis. Taip ir bus, tai faktas, kad taip ir bus. Kokia nors Honda CRF 300, žinai, dupem. Tikrai taip. Dainuojantis pravažiuos. Tikrai taip, ir dar net nesuprakaitavęs. Tikrai taip. Ką tu čia veiki, sakys? Jo, nes nėra universalių motociklų, kiekvieną motociklą reikėsi vis tiek tokį, bet tas mocas yra sukurtas tam ir jį naudok tam. Ir iš jo yra daugelis daro klaidą, kad nusiperka vieną mocą ir iš jo bando padaryti universalų belekam. Tada gaunasi toks, nei ten, toks, nereikia tai daryti. Nusipirkai, kaip pavadinkim, ką čia nusipirkai, streetą, tai važiuok asfaltų streetas, jis yra skirtas miestui tarp mašinų, grubiai. Bent nori turėti kokį nors labai atrakciją ir su streetu pravažiuoti APL, tai visada prašom. Nedraudžiame, kad toks variantas yra. Gerai, tai ačiū labai. Labai smagu buvo pakalbėti ir sužinoti naujų dalykų apie važiavimą Lietuvos reljefo, nes jis yra tikrai įspūdingas ir kol jo galima važiuoti legaliai tais mūsų keliais, tai tikrai rekomenduoju, aš pats laukiu labai Apple. Čia yra nuostabus organizatoriai, kurie šiandien mums patarė, kaip tą lietuviškai pavadinti, tos tipsus, nežinau, kaip jūs galvojat, kas tas yra per daiktas, Davė gerų patarimų. Patarimai, Patarimai. Tai dar sykį tada noriu padėkoti, labai laukiu Apple, tikiuosi laukia ir dalyviai, ačiū Jums, ačiū Vainiui, ačiū Sauliau už naudingus patarimus, pelkės, įkalnės, smėlis. Taip. Jeigu bus blogai, tikiuosi sustosit, padėsit, patarsit, traso, jeigu susitiksim, laukiam labai Apple. Priminkit, kur galiu Apple registruotis, kur rasti informaciją ir kurią datą Apple'as prasideda. Apple galite rasti Facebook'e APL Adventure Lithuania. Bilietus rasite Tickets Pacerą įvedę APL 2026, o Apple'as prasideda birželio mėnesį. 27 dieną šiais metais. Šiais metais, taip. Ir puslapis raidapl.lt. Ir raidapl.lt. Tai jeigu turit klausimų, rašykit mum į paštą, kontaktai irgi yra visur. Rašykit į Messengerį, rašykit į telefonas yra iš tikrųjų daug kas skambina, klausit irgi nesdravėkit, turit klausimų, gali drąsiai skambinti. Tikrai būna sulaukę klausimų dėl bilietų pirkimo. Taip pat norėjau paklausti, dar toks tyliai, kad niekas negirdėtų, dar liko bilietų? Dar biškutį liko. Keliai. Bet mažai.